stiprybę kovoti, rektorius pasakojo portalo LRT LT žurnalistai. Mariupolio valstybinio universiteto rektorius Mykola Trofimenko 3 savaites nepaliko savo miesto. Jis rūpinosi evakuojamųjų saugumu. Su rektoriumi kalbamės nuotoliniu būdu. Sveiki, Mykola. Kokia dabar padėtis Mariupolyje? Situacija Avgorode. Situacijai apibūdinti negaliu rasti žodžių. Miestas sunaikintas. Pastarąsias 3 savaites čia nesiliaudami aidėjo šūviai ir bombardavimai iš karinių mašinų, kulkosvaidžių, tankų, iš uždraustų didelio kalibro ginklų vyko bombardavimai iš lėktuvų. Mus apmėtė bombomis. Sudegė 9-aukščiai, 14-aukščiai, net bijau spėti, kiek yra žuvusiųjų. Mūsų žmonės slėpėsi rūsiuose. Užvakar subombardavo 3 didžiules lėktuves. Ačiū Die, kad Mariupolio dramos teatre besislėpusieji, kur, kaip skelbiama, buvo 1500 žmonių išgyveno, bet subombardavo baseiną Neptūnas, sporto centrą, kur buvo labai daug žmonių, kur laikytos maisto produktų atsargos. Mariupolyje 3 savaitės nėra šviesos, vandens, ryšio, dujų. Mes visiškai atskirti nuo civilizacijos, visiškai apsupti. Pas mus išvoktos parduotuvės, degalinės. Prasidėjo marodieriavimas. Kariai bando tai sustabdyti, bet kai žmonėms nėra ko valgyti, Ukrainos kariai atiduoda produktus civiliams, žmonės kerta medžius, kad užkurtų laužus ir pasiruoštų maisto. 3 savaitės mano pagrindinis uždavinys buvo sugalvoti, kaip pamaitinti savo vaiką. Vos spėjau užkurti laužą ir virš jo pakabinti katiliuką su vandeniu, išgirsti minos garsą. Pas mus jau vaikai atskiria, koks yra karo mašinų, minosvaidžio, haubicos, tanko garsas, supranta, kur šaudo, kur antskridis, o kur atsitraukimas. Padėtis labai sudėtinga. Žaliųjų koridorių niekas netidaro. Laukiame mūsų užsieniečių evakuacijos, čia yra konsulų. Kai prieš porą dienų 8 valandą dalyvavau įvairių valdybų vadovų susirinkime miesto taryboje, jos deputatas kardiologijos centro vyriausias gydytojas pasakojo, kad prieš dieną jis po atakavimų žmogui, kuris į ligoninę atėjo pats, amputavo koją be anestezijos virtuviniu peiliu. Ir tai vyksta 21 amžiuje, tai vyksta Europoje. Привезите жрать, кушать хотим! В прекрасных условиях живет город Мариуполь. Его нет. Štai tokiamis sąlygomis gyvena Mariupolis, tiksliau jo tiesiog nėra. Mariupolio nebeliko. 80% gyvenamųjų namų sunaikinta, gamyklų nebėra. Jas subombardavo karo aviacija. 80% žalovo fondo uništožena. Jūs pedagogas, jūs mokslininkas, inteligentas. Pasakykite man, kas vyksta inteligento sąmonėje, kai aplinkui vyksta tai, apie ką jūs dabar kalbat. Dabar viskas atsitraukia į antrą planą. Svarbiausia – išgyventi. Pirmiausia – vaikai. 3 savaitės Rusija, tamsoje, dulkėse, be maisto, be vandens, ekstremaliomis sąlygomis. Tad sunku spręsti apie dabartines emocijas. Bet kaip Mariupolio universiteto rektorius pažadu, kad po šito barbarų antplūdžio tapsime atgimusios Ukrainos simboliu. Atkursime universitetą ir jis bus dar geresnis nei buvo. Galbūt kitame mieste. Mūsų universitetu daro ne sienos, o žmonės. Mane džiugina, kad mariupoliečiai net ekstremaliomis sąlygomis, kai nusileisdavo iš savo daugiaukščių, kurdavo laužus, kaisdavo vandenį, virdavo sriubą, ruošdavo kitokį maistą, visada išmesdavo šiukšles. Mūsų mieste pakeisti visi atliekų konteineriai, aplink juos visada buvo švaru, visada būdavo išvežamos šiukšlės. Mariupolio komunalininkas – pavyzdinė įmonė. Mūsų įpratino prie to, kad net per karą, per apšaudimus, šiukšlę sutvarkome, neišmėtome, sukrauname prie konteinerių laukdami, kol atvažiuos ir jas išveš. Produktų nėra, neįmanoma nieko nusipirkti. Pinigai nebesvarbus, banko kortelės nebeveikia. Ir visa tai vyksta 21 amžiuje. Juokaudavome, kad nereikia daryti taip, kaip kad darė mūsų močiutės, bijodamos bado po 2-ojo pasaulinio karo, ruošti bulvių, degtukų, druskos, konservų atsargų. Dabar aš jas suprantu. Suprantu, kam to reikėjo. Nepaisant to, mariupoliečiai susitikę pasiūlo. Turiu saldainį, paimk, atiduosi vaikams. Mariupoliečiai šaunuoliai. Svarbiausia, kad gyvi liktų. Nors Mariupolis sugriautas, pastatysime miestą iš naujo. Dar gražesnį, tuo esu įsitikinęs. Nes visiškai pasikeitė mūsų pasaulėvoka. Mes jau kitokie. Nesutiksime su džiaugsmu 21 amžiaus nacistų. Toliau gyvensime, nes tai yra didžiausia vertybė, o naują miestą pastatysime po pergalės. Mykola, prieš kelias dienas socialinėme tinkle mačiau, kad kai pagrindinę nuotrauką jūs esate pasirinkęs tą, kurioje jūs vilkite kostiumą, ryšite kaklaryšį. Dabar jūs nuotraukoje vilkintis karo aprangą.
Tai šarvuota lemenė ir šalmas. Tokie drabužiai atspindi, kaip gyvename pastarosiomis savaitėmis ir kuo užsimame. Daugiau nieko nesakysiu, bet tai apranga, kuri atitinka dabartinę padėtį. Daug ukrainiečių atvyko į Lietuvą. Jie sako, čia suradę naujus laikinus namus. Jie pagaliau ramiai čia išsimiegantis. Ar jūs ketinate išvykti iš Ukrainos? Noriu, kad mano Ukraina vystytųsi. Esu labai dėkingas mūsų draugams, kad priglaudžia karo pabėgėlius, bet labai noriu, kad visi jie grįžtų, kai nugalėsime. Norime, kad mūsų šalis būtų graži ir gera. Labai noriu, kad ukrainiečiai gyventų Ukrainoje, tačiau abejoju, ar žmonės, kurie priėmė sprendimą išvykti kitur grįžt, labai abejoju. O aš noriu, kad jie savo talentą čia panaudotų. Esu tikras, kad Ukraina turi didelį potencialą. Mūsų šalis jau dabar diktuoja pasauliui naują kryptį. Nuoširdžiai kalbant, man nesinori net rusiškai kalbėti. Ačiū tam lyderiui, kad jis galutinai sukūrė Ukrainą. Ne Leninas, kaip jis kalbėjo savo 50 minučių vaizdo įraše, bet jis mus galutinai sukūrė kaip stiprią ir vieningą šalį. Aš Putinui niekada net leisiu už tai, ką jis padarė su mano miestu, su mano universitetu, su mano studentais. Akančiatina vėdinų, silnų nacijų, europeiskų, kuri niekada bolšą nebūdėt. Mariupolio valstybinis universitetas tapo simboliu ir mes parodysime, kaip galime gyventi ir dirbti tokiamis sąlygomis. Mes tai įrodysime visai šaliai ir visam pasauliui, pakilsime iš pelenų. We all want to be free, but sometimes we have to fight for rights.